Šeštadienio popietę sveikinuosi su visais krepšinio aistruoliais, kurie šiuo metu esate su mumis BetSafe LKL pirmenybių batalijos Aukštaitijos. Staniulis laisvas nespėja sugrįžti, nei Gagičius, nei Gabrielis Maldūnas ir Kristupas Žemaitis. Maldūnas prieš Armudą, vienas prieš vieną. Jo puskablis 4-0 Lietkabelio atkarpioms dviejų taškų pranašumą. Na, kol Lietkabelio krepšininkai turės jėgų, viskas bus gerai. Nuo baudos metimo linijos, iš tolimo nieko nuo baudos metimo linijos. 57% taiklumas. Vykas. Elmaras iš tolimo nuotolio antrasis, jo 3 kartus iš eilės. Žemaitis. Geras sprendimas, Gagičius baudos aikštelėje, Kristupas sukūrė. Čia Gagičius, nepakeičiamas Lietkabelio komandas, centras iš toli, Kristupas. Ta relikas ateitų būt pakcentruot, prieš Martyną Varną. Koks geras įkirtimas. Gabrielius Malfazė nusprendė pakeisti savo sprendimą ir atsisakė viržimuose vienas prieš vieną. Elmaras kontratakoje, Martyną Varną skrydis. Ir alėjų pataka žemė dabar turi išnaudoti jam sukurtą progą Staniulį. Wow, betgi Božas Džiaugis. Gagičiaus bandė ieškoti. Žemaitis antras variantas yra Dovydas Giedraitis. Alėjų pas Armudas. Krauna kamuolį iš viršaus. Gražu. Armudas buvo laisvas ir Gediminas Arelikas vagia kamuolį. Spėjai atiduot Maldūną ir šis. Antrojo ir produktyviau šiauliečiai labai sėkmingai pradėjo rungtynę susikrovę. 20 taškų pranašumą Kristupas Žemaitis. 3 sekundės. Staniulis net negalvoja žaisti iki galo. Aizė Armudas. Arelikas. Puikiai nugarai krepšio. Arelikas. Gynyboje Arelikas pataiko iš toli Gediminas Arelikas. Giedraitis plačiai, dabar jau pasiekė kamuolys adresatą. Orelikas iš dešinio atakos. Saliulis, jo solo. Irgi nematėme senokai, štai taip. Pačiu pirmoji žais po varžovų lento Armudas. Kylo aukščiausiai. Įsaugo kamuolį ir va taip, triuškinamas dėjimas iš viršaus. Iš toli Orelikas, ojojoj, Gediminas Orelikas. 77-76 Panevėžio Lietkabelis turėdamas mažiau žaidėjų, tačiau meistriškumu pranoko savo oponentus.